Sveiki draugai, turime kelias išeiginės, keliaujam po Baltijos valstybės, taigi jau esam Latvijai, sustojom prie jūros, trumpas sustojimas, keliaujam pradžiai iki Estijos, apsistosim Taline, paskui greičiausiai keltų į Helsinkį, pasistengsim aplankyti muziejų, dar lankytinų vietinų, tad žiūrėkit, susimatom. Vienas, du. Ir Talinas pasiektas. Pirmoji stotelė jūrų muziejus. Einam pirk bilietų. Nu, pažiūrėsim povandeninį laivą. Žmogaus palyginimų dydžiai, masteliai. Medinis variklis padaryti. Palei žmonių mastelį. Nemaži pabūklai. Nu, tai šaukė. Šot čia. Čia va iš tos patrankos šaudom. A tai šausit, a nešausit? Va, ir ant povandeninio laivo viršaus. Eisime iš vidų, pasižiūrėsim, kaip ten kas atrodo. Laivas Lembit. Nu, raitomės. Ką žiūrėsim valgyti yra podas. Lovos geras. Dar pėdas užtaisyti. Čia tai jau virpinės kajutės, logikės, viskas. Va, pasivaikščiau po šį gražuolį. Vietos tai gan kompaktiškai.
dydis tikrai super duper. Aišku, matau apšvietimą šiek tiek mažoką. Tokia atmosfera. Galima pasimatuoti, kiek slėgis. Šį per periskopą pažiūrėti. Daug istorijos. Tai visą šitą muziejų. Tai viską. Nu, pasikeitė pilotas. Bandys įveikti trasą. Povandeninį laivą paskandins, ar ne? Čia galas yra, čia galą, čia išpili galą, įpripili. Valdyk. Nu, to lygiai turi leistis. Mes jam paplaukėsim su laiviukais, o. Ateikit, aš leisiu. Ateik, pavaldyk, galėsi valdyti. Kai varom kaip mokėdami. Gazas, dugnas, žvakės, boš. Čia veiklos ir dideliam ir mažam. Sakė, čia nebaisu užlipti ir nušok paskui. Pasižiūrėsim dabar. Pradžiu sakė, kai viršaus lipsiu, paskui pasirodo vidurį už ten. Just one step. Just one step. Yeah, you can sit down if you want. Nu tai šokai. Šok. Gelbėjimas plausta. Gaila, šiandien irgi dirbo su trumpu, tai iki 5 valandos. Tai mūsų nebeįleisi šį gražuolį pasivaikščioti. Bet viduj labai patiko. Saugusių žmogus bilietas 20 eurų kainavo, šeimos bilietas 4 žmonėm 40. Tikrai verta porą valandų buvo veikti ir mažam ir dideliam kas. O,
Panašu, iš šito dar spėsime lipti. Давай, раз, два, три и... Su to pačiu muziejaus bilietu. Tai realiai ir plaukia po visus laivus ir viduje, tiek į povandeninį laivą, tiek po visas atrakcijas. Nu, prašau, pas patį kapitoną. Nemanau, kad čia turiu. Tikrai rekomenduotina vieta. Verta užsukti būlinant Taline. Beje, pridursiu, parkingas atvykus į muziejų 4 valandas yra nemokamas. Tai reikia užregistruoti automobilio valstybinius numerius. Susitaupo tą vietą, praktiškai centre. Trumpas turas po kambarį. Ibis Style, Lenkijai visada užsisakydavom. Lenkijai gal biškis stilingesnis. Čia toks paprastesnis visas dizainas, bet nieko irgi. Gerai vietoje, centre. Požeminis parkingas. Palikom saugiai mašiniuką va. Ir į miestą. Viešbutis ir kava vaišina. Jaučiasi, kad esame šiauriau. Nu ir medžiai realiai net neprasiskleidė, neprasprogė, ne taip kai Lietuvoje. Больше нет. Ну как нет? Lähme siis autosse tagasi. Nu tai ką čia dabar veiki? Bičas? Че, шут? Сколько? 3 раза? Как стало, дизель, выскочил. The next day. Šiandien rytas prasideda, tai kruizinių laivų terminale. Laukiam kelto ir plaukiam į Suomiją. And guiding arrows. Please pay attention to the crew's instructions. Smoking in the cabin or on the car deck. The alarm signal is given using the ship's alarm bells.
In case of an alarm, passengers must immediately move to their closest gathering. Happy to assist you in any way. Paliekam Taliną, keliaujam į Helsinkį. Pradėjo kurtis. Nu tai sveiki atvykę į Helsinkį. Eisime pasivaikščioti. Nu įdomi čia taip. Artinasi lietus, šiek tiek pagadins reikalus greičiausiai. Jo, saunos patvarų dangum. Čia jau mėgstamas dalykas. Atėjome į bažnyčią. Oloj. Taigi aplankėm garsiąją bažnyčią Helsinkio. Tikrai įdomiai padaryta, iš uolų akmenų. Saugusio įėjimo bilieto kaina 8 eurai. Na, gal biškį perspausta. Gaila, nespėjom, prieš tai vyko kažkoks koncertas kaip renginys. Tai matėm tik tais pakavosi daiktus. Šiaip akustika labai gera, turėtų būti įdomu, tikrai kokį renginuką pažiūrėti ten. Tikriausiai rekomenduočiau šią vietą. O, dienelė ir baigėsi, Helsinkė praleista. Kaip tik matom, lietutis pareina. Spėjom iki lietaus terminalą pasiekti. Bet plauk turbūt bus smagu, nes vėjas gerai sukilęs. O, atplaukia mūsų keltukas. Tai kelionė tam kartui ir baigsis. Čia Suomijoje. Võimalikud põrandaligi. Jälgige sellendavat valgusriba ja suuname kooli, liikuge lähima väljapääsuni. Jälgige meeskonna korraldusi. Kajutites, autotekil ja laeva siseruumides on... The next day. Ir paskutinės dienos rytas prasideda taip.
Gerą didumo radiją. Nebūtų stiklų kaput. Va, ir atvykome į Talino televizijos bokštą. Kruizinių laivų terminalas, pro vakar plaukiam. Senamiestis visas, nors tiek jų ir yra. Ta krypsimi. Keltukai tolumai matos. Parplaukė nuo Suomijos. Va ir į Vilnių randu. 529. Nėra taip toli. Šimtas 70 metrų į apačią. Nu, viršų vėjėlis gerai, šniokščia. Striukių nepastėmėm, sakom, kam į tą lauką eisim, bet pasirodo išėjom ir į lauką. Nu, vėjas tai belenkai pučia. Nu, kokių įdomybių. Nu, neblogai visai. Kaip pripratę prie Vilniaus televizijos bokštą, kad sukasi, gal kažkiek ir įdomiau. Bet čia nieko pinigo. Tai bilietas su pasikėlimas į viršų ir išėjimas tą apžvalgos aikštelę 19 eurų kainavo. Jeigu neklystu, pigiau negu Vilnių. Tęsiant reportažą iš šios studijos esančios Talino televizijos bokšte, siūlyčiau užsukti į šią vietą, aplankyti. Tikrai manau, kad verta, gražūs vaizdai. Labai pasisekė su oru, kad saulėta, nes vakar buvo apsiniaukę, būtumėm nieko nematę. Pasivaikščiam, išėjom į lauką, 19 eurų žmogui. Tikrai užsukit. Prašom, apsilankykite. Talino televizijos bokštą tiesiai prie Jogalos krioklio. Neblogai, neblogai. Iš kitos pusės dar matau gražiau atrodyti turėtų. Sakyčiau, tikrai rekomenduotina vieta. Nuo Talino kiek čia 25 km netoli. Tikrai užsukit verta. Nu ir greičiausiai jau paskutinė lankytina vieta šiai kelionė į Estijai. Taip prie tokių skardžių atvažiavo. Nu vis dėlto pamelavau. Ne paskutinė vieta, kurią aplankėm. Pakeliui dar vieną gražią vietą radom.
Žiauriai faina vieta. Būtinai parašysi vietos pavadinimą, užsukit, kas pro šalį važiuosit. Niekaip mes negalim tas sesijas palikti. Mes randam lankytinų objektų. Užsukom dar ir čia. Pramankštinsim kojas kaip priklauso, kad labai neužsisėdėti. Nu, tikriausiai čia šią vietą pasiliksim kitam kartui dėl laiko stokos. Nes ten dar toli matom, kad takas eina kito apžvalgos bokštą. Tai čia greičiausiai jau šį kartą ir atsisveikinsim šią kelionį. Estijos, ypač Stalino, tikrai nedidelė dalis ištyrinėta buvo. Svarbiausiai keli objektai aplankyti. Paskui keltų Helsinkis. Helsinkis irgi ten pusdieniukas. Bet stengiamės pamatyti kuo daugiau. Stengiausi visur susakyti, kiek kainuoja įėjimas, kaip kas. Visur paliksiu vietų aprašymus, tiksliau koordinatės. Arba gal, kad per Google įsivesti rasumėt. Ir aplankykit. Nepamirškit paprenumeruoti kanalą ir susitiksim kitą kartą. Iki sekančių.